Pranešimo temoje paminėta pirmoji karta, ta sąvoka, mano supratimu, yra pati, tai ne tik mokiniai, bet ir mokytojai, apskritai nepriklausomos Lietuvos pradžios, pirmųjų metų mokykla, jos bendruomenė, ją sudariusios idėjos. Tai aišku, labai platus objektas, labai platus klausimas. Daug būta ir pedagogikos idėjų tuometinėje mokykloje, daug būta diskusijų, pati sistema buvo kuriama. Tai yra didžiulio šuolio laikas. 1918 metais Lietuvos valstybė perėmė savo žinion karo metu veikusias vos 8 gimnazijas ir 11 progimnazijų. Jos buvo įsteigtos ir išlaikytos daugiausia katalikiško pobūdžio švietimo draugijų, buvo privačios. Pirmojo pasaulinio karo metais steigtos 15-16 tos gimnazijos dabar pernai šiemet mini savo sukaktį šimtmečio jubiliejus. Stipriausios buvo Ryto draugijos Vilniaus lietuvių gimnazija, Kauno Saulės gimnazija nuo 1923 metų Aušros gimnazija. Šie rūmai, kaip žinia, nuo 27 metų buvo Aušros mergaičių gimnazijos rūmai ir Marijampolės Žiburio gimnazija. Tos gimnazijos buvo sukūrusios savo programas, savo sistemas, savo programas ir iš pradžių valstybė rėmėsi tomis programomis kaip pavyzdžiui, jomis buvo naudojamas daugiau nei dešimtmetį iki 29-31 metų, kada prasidėjo programų vienodinimas. Prasidėjo pirmoji ta programų reforma, kėlusi irgi labai daug diskusijų. Daugelis mokytojų šitų gimnazijų buvo žymios asmenybės, įgijusios išsilavinimą vakaruose ir Rusijos universitetuose. Vėliau garsios kultūros, mokslo ir politikos asmenybės čia. Galima paminėti tik tai, kad gimnazijos, šiuo atveju Vilniaus lietuvių gimnazijos mokytojais dirbo ir būsimieji prezidentai Antanas Smetona ir Aleksandras Stulginskis. Jau 26 metais Lietuvoje veikė 41 gimnazija ir 72 progimnazijos bei vidurinės mokyklos. Tai yra didžiulis kūrimos išuotas per tą laiką. Susikūrė visa švietimo sistema, vidurinio mokslo sistema, pradinio taip pat. Iš tų mokyklų dar tik 13 gimnazijų buvo valstybinės. Kitos vėlgi privačios išlaikomos draugijų. Didžiulis tas draugijų saviorganizacijos tinklas, kuris susijęs dar yra su katalikiška veikla daugelį atvejų, kad katalikų bažnyčios vaidmuo yra čia labai didelis. Bet tas kūrimas jis yra įspūdingas. Remigijaus Motuzio tyrinėjusio švietimo raidą duomenimis mokinių skaičius tose gimnazijose nuo 18-25 metų išaugo 2,5 kartų. Na ir jau nekartą minėta universiteto įsikūrimas 20-aisiais metais šiuose rūmose nuo aukštųjų kursų ir 22-aisiais Lietuvos universiteto steigimas, universitetas, kuris pradėjo rengti ir būsimus nuosekliau išsilavinusius pedagogus, tai buvo labai svarbus klausimas, nes 29-aisiais metais dar net pusė Lietuvos gimnazijų mokytojų neturėjo reikalingo profesinio cenzo. To cenzo įgyjimas kėlė taip pat labai didelės įtampos, mokytojai prašydavo nukelti švietimo ministerijos to cenzo įgyjimo terminą. Taigi tai išties didžiulio proveržio laikas, didžiulio proveržio karta, apie ją būtų galima kalbėti ir apie mokytojus, ir apie mokinius įvairiais aspektais. Aš pasirinksiu tik tai vieną pavyzdį apie tą kartą kalbant. Jis, man atrodo, na, kaip atvejais, jis yra ganėtinai toksai simboliškas ir leidžiantis kai kuriuos procesus identifikuoti, pamatyti kai kuriuos bendresnius procesus. Tai štai dabar kalbame apie 18 metų paskelbtos nepriklausomybės šimtmetį, o 28 metais Lietuvos visuomenė minėjo pirmojo nepriklausomybės dešimtmečio sukaktį. Taip pat ir švietimo dešimtmečio sukaktį, tam dešimtmečiui buvo skiriama irgi įvairių renginių. Ir 1928 metais oficialus mėnesinis švietimo ministerijos žurnalas Švietimo darbas
ketvirtame numeryje skelbė. Šių metų balandžio 11, 12 ir 13 dieną Kaune iš pradžių Aušros gimnazijos, paskui Lietuvos universiteto salėje iniciatorių grupė sušaukta įvyko pirmoji Lietuvos mokyklų lietuvių kalbos ir literatūros mokytojų konferencija. Konferencijoje dalyvavo įsiregistravę 128 mokytojai, 99 vyrai ir 29 moterys. Dabar žvelgdami į savo konferenciją, kuri vyksta buvusioje Aušros gimnazijos, nepavyko man patikrinti, ar tikrai 28-aisiais ta konferencija pirmoji vyko šituose rūmuose ir šitoje salėje, gali būti, kad taip ir buvo. Skaičius dalyvių gana panašus klausė Nidos Poderinės, kiek dabar yra mokytojų, sakė 140, tuo metu 128. Lyčių santykis, aišku, labai skiriasi, kaip matyti. Svečių taip pat nemažai. Konferencijai pirmajai pirmininkavo profesorius Mykolas Biržiška. Pedagogas, mokytojas, tuo metu Lietuvos universiteto profesorius, simboliška pirmininkauja literatūros istorikas. Literatūros ir kultūros istorikas – asmenybė, kuri jungia literatūrą ir istoriją. Vienas iš mūsų istorizmo principų formuluotų, bent jau literatūros istoriografijoje. Ir prezidiumas yra išrenkamas. Iš tikrųjų, iškalbingas ir labai įdomus prezidiumas. Išrinkti prezidiumą. Profesorius Mykolas Biržiška, kunigas Julijonas Lindė Dobilas, Panevėžio gimnazijos direktorius, Sofija Kimantaitė Čiurlionienė, Antanas Daniliauskas, tai Marijampolės Rygiškių Jono gimnazijos direktorius, 41-aisiais metais miręs tremtyje Krasnojarsko krašte badu. Ir penktasis prezidiumo narys, kuris taip pat rodo įdomų santykį su istorikų bendruomenė, Juozas Žiugžda. Anuomet mokytojas, Aušros gimnazijos mokytojas, vėliau dėja žymusis sovietinės istorijos ideologas, akademikas, LTSR istorijos instituto direktorius. Į garbės prezidiumą išrinkti švietimo ministeris Konstantinas Šakenis, Gabrielė Petkevičaitė Bitė, profesorius Vincas Krėvė Mickevičius, profesorius Jonas Jablonskis, vidūnas, docentas Juozas Tumas Vaižgantas. Kiek būta žymiausių rašytojų, kurie kartu su mokytojais kūrė lituanistiką mokyklą? Pasižiūrėsiu visą šitas pakartas klasiką. Kurie kartu su mokytojais dalyvavo pirmojo konferencijoje? Iniciatorius šauktoje. Čia įdomus dalykas, kad konferencija yra sukviesta iniciatorių. Iniciatyvinės grupės, nebejotinai tai iniciatyviniai grupė priklauso, kaip matyti, ir Biržiška, Dobilas, mokytojai, rašytojai. Ir švietimo ministras Šakenis, sveikindamas konferenciją, kalba, na, kaip svečias, sakydamas, kad ministerijai labai svarbi, labai susidomėjusi ministerija konferencijos darbais. Siekia atkreipti konferencijos dalyvių dėmesį į programas, aktualus tuo metu klausimas, suvienodinamos programos. Programose, sako ministeris, be abejo esą trūkumų, dėl to mokytojams tenka kai kurie dalykai savaip praktikoje pritaikyti. Sako ministeris, kad į konferencijos dalykus atsižvelgsinti ir švietimo ministeriją. Toliau konferenciją sveikina Juozas Tumas. Tikisi, kad konferencija padės įveikti plyšį tarp universiteto ir vidurinių mokyklų. Jo nuomonė tarp šių mokslo įstaigų turėtų užsimegzti glaudus ryšiai. Pagaliau jis kiek kaltina mokytojus, kad šie neperka literatūros istorikų išleistų monografijų. Tačiau jis tikisi, kad ši konferencija šį ir daugelį kitų nenormalumų pašalins. Konferencijoje per 3 dienas perskaita 11 stambių pranešimų, iš tikrųjų tai dideli pranešimai, stambus. Atrodo, kad kai kurie galėjo trukti ir daugiau nei valandą ar pusantros, pasižiūrėjus jų paskelbtus tekstus, po kiekvieno vyksta diskusijos. Ir pagrindiniai pranešimai, iš tikrųjų didžiuliai įspūdingi literatūros mokymus skirti Mykolo Biržiškos, Julijono Lindės Dobilo, mokytojo Zigmo Kuzmickio pranešimai, Kazimiero Mosiliūno, anuomet dar Pasvalio gimnazijos mokytojo, 39-aisiais pagaliau įkurto Lituanistikos instituto pirmojo direktoriaus pranešimai. Kalbos dėstymų pranešimus skaito Jonas Jablonskis, Juozas Balčikonis, Pranas Skardžius,
ir taip pat įdomus dalykas Haskelis Lemchenas apie lietuvių kalbos dėstymą tautinių mažumų mokyklose. Apie tautosakos dėstymą kalba Petras Butėnas. Visa šita medžiaga yra be galo įdomi ir pažvelgus į temas, aptariamas temas, programų svarstymus, yra daug ko, atrodo, netgi aktuali, iš tiesų atrodo, kad kai kurie klausimai yra tokie nuolatiniai, pamatiniai grįžtantys. Bet aš dabar norėčiau sustoti prie dviejų pranešimų, kaip literatas, prie dviejų pranešimų, kuriuose specialiai kalbėta apie literatūros ir istorijos mokymo santykį. Tai pirmininkavusių konferencijai Mykolo Biržiškos ir Julijono Lindės Dobilo pranešimai. Ir na, iš tikrųjų jie literatūros požiūriu tokie yra, be abejonės toje konferencijoje didžiausia, centriniai. Ir savaip yra įdomu, kad tai dviejų krypčių pranešimai, dviejų krypčių literatūrologų ir pedagogų pranešimai. Mykolas Biržiška, vyresniosios kartos socialdemokratas, prieš pirmąjį pasaulinį karą socialdemokratas ir kultūrinės istorinės mokyklos istorizmo, dabar sakytume, sociokritikos ar literatūros sociologijos, vienas iš svarbiausių pradininkų literatūroje. Julijonas Lindė Dobilas, be abejonės, tai yra hermeneutinės fenomenologinės krypties autorius ir neokatalikiškos, taip pat susijusios su tuo katalikiškų istorinių. Taigi, taip irgi savotiškai simboliška, kad dviejų krypčių žmonės pirmininkauja šitai konferencijai. Yra kairioji kryptis, yra katalikiškoji kryptis, yra dvi teorinės perspektyvos. Kita vertus, tie jų pranešimai yra kartu tarpusavyje susiję ir tam tikrais aspektais giliai susikalbantys. Mykolo Biržiškos pranešimas skambėjo literatūra ir jos istorija aukštesnėje mūsų mokykloje. Pirmiausia, Biržiška aptarė literatūros, kalbos ir tautosakos mokymo santykį, pabrėžė, kad mokytojams labiau reikėtų suprasti šių sričių specifiką. Antrai, bendrinės kalbos raštingumo mokymas mokykloje labai nustebęs kitas dvi sritis, kurios turi perteikti savitas kultūros vertybės. Tarkim, sako Biržiška, literatūra ir tautosaka išlieka labai svarbus tarmių grožis. Tarmės, literatūra ir tautosaka, tai ne vien medžiaga bendriniai visuomenės kalbai. Jos literatūra ir tautosakoje ne vien nyksta ir gyla, bet yra gyva, sveika, atbrangintina kūrybinė pajėga. Čia matyti tas aktualusis kalbininkų ir literatų ginčas, polemika dėl kalbos norminimo, dėl kalbos, dėl leksikos resursų įvairumo. O toliau pranešime imamasi literatūros istorijos mokymo problematikos ir aš jau noriu pacituoti Biržiškos teiginius apie literatūros ir istorijos santykį mokykloje. Ne vien su kalbos mokslu literatūros dėstymas yra kaimynas, kuriam tenka verstis bendrą medžiagą ir nustatyti tarp savęs kaimyniškai darbo ribos, bet ir su kitais mokyklos mokslais, ypačiai su istorija. Literatūros dėstymas turi eiti kontakte su istorija. Ne tik tąją prasme, jog istorikas čia turi padėti literatui, bet ir tąją, jog pati literatūra dėstoma nevengiant istorijos. Žinau, jog kiti šiaušiasi prieš literatūros mokslo paveržimą į istorijos jungą, prieš istorizmo slėgį literatūrai, bet labai abejoju, ar bepajėgtume sukonstruoti literatūros mokymą ne istorijos pagrindais. Antra vertus, reakcija prieš istorizmą kyla ten, kur yra stiprių daugiamžių literatūrinių tradicijų, kurios slegia brūzdantį, savito pasireiškimo siekiantį ir tradicijomis apipinamą jaunimą. Bet pas mus, mums dar rodos, ne tik netenka istorijos tradicijų baidytis, bet be nereiktų jos, kur galima silpnosios stiprinti, į jas atsižvelgti literatūrinės kultūros naujovėms. Taigi Biržiška akcentuoja istorinio sąmoningumo trūkumą, dėstant literatūrą. Literatūros ir istorijos studijos turėtų šitą sąmoningumo trūkumą įveikti kartu. Tas santykis tarp istorijos, literatūros, kultūros istorijos mokykloje ir vadovėliuose anot Biržiškos vis dar yra labai neapibrėžtas, nesistemingas, susidaro daug painiavos. Ir istorikai ir literatai kalba apie tą pačią medžiagą, bet trūksta dermės logikos.
istorinius, cituoju, istorinius rašomosios kultūros dalykus turi pasiimti istorikas, kuris kaip ir kalbininkas sutartinai su literatu varo bendrą mokymo auklėjimo darbą. Taigi, lituanistika ir istorija mokykloje suvokiami kaip vieno kultūros istorijos lauko jungiami dalykai, nesutampantis, tačiau persidengiantis ir turintis bendrus ugdymo tikslus. Tuomet labai įdomus Biržiškos kūriamas santykis. Mokykloje sudėstoma istorijos ir literatūros istorijos medžiaga, išėjimas svarstyti spręsdamas vadovėlių problemą. Iš tikrųjų, vadovėliai dar yra tokie labai nepritaikyti mokyklai, pats Biržiška pripažįsta, kad jo vadovėliai yra rašyti tokiais įvairiais tikslais, įvairiems adresatams ir jie neturi būtinos didaktinės metodikos, bet jisai sako, ar apskritai reikia vieno vadovėlio, kuris nustatytų aiškias tezes, aiškius principus ir kuris išliktų, būtų parašomas ilgam laikui, ar įmanomas toks vadovėlis. Jis kaip tik labai pabrėžia savarankišką mokinių ir mokytojų darbą. Kad mokiniai galėtų savarankiškiau literatūros mokslo eiti ir net bandyti savaimingą literatūros darbą. Tam, manot, Biržiškos reikia daugiau paruošti pritaikintų mokyklai tekstų, chrestomatijų ir monografijų apie atskirus literatūros dalykus ar kūrėjus. Čia ypač įdomi mintis apie mokyklai pritaikytas monografijas apie atskirus kūrėjus. Ir kaip tik tuo metu, tokiu būdu, turint tokius parengtus mokyklai šaltinius, galėtų būti svarbesnis ne monologiškas, ne kintamus teiginius įkalantis vadovėlis, bet mokinio profesionalumas ir mokinio savarankiškumas jų dialogas. Pažvelgus į šitą mintį, matyti, kad tai iš tiesų labai liberalus požiūris, kad mokymasis istorijos ir literatūros turi vykti per šaltinių pažinimą, savarankiško mokinio ugdymasi ir dialogą su mokytoju. Tam be abejo reikia istorinio sąmoningumo, kurį mokykla ir turi kurti. Ir šitas požiūris iš tiesų dėstomas Biržiškos, be abejo socialdemokrato, jau 1,5 metų Lietuvą valdant autoritariniam režimui. Jisai kalba apie labai liberalų požiūrį į istorijos ir literatūros dėstymą mokyklą. Kito pagrindinio kalbėtojo kunigo Julijono Lindės Doblo Panevėžio gimnazijos direktoriaus pranešimas Lektūra ir literatūros nagrinėjimas mokykloje. Didžiulis tekstas, iš tikrųjų be galo didelės apimties paskelbtas, vėliau tame pačiame švietimo darbe, stebinantis derme tarp tokios vertybinės humanistinės laikysenos ir liberalumo, tuo laiku net atrodo, kad tas liberalumas provokuoja, yra itin drąsus. Na, net sunku pasakyti, kiek psichologinės įtampos, kai kurie nevieši teiginiai kunigui Doblui turėjo kainuoti. Tas pranešimas, pradedamas nuo literatūros dėstymo metodologijos klausimo, bet galiausiai tampa iš esmės plačių įvadų į hermeneutinį fenomenologinį supratimo, literatūros supratimo mokykloje būdą. Doblas kalba apie meno esmės suvokimą mokykloje ir ypač apie klasikos vidinį išgyvenimą iš čia. Vartoja vertėjaus kategoriją, aiškinant vertėjaus kategoriją erlėpnis, išgyvenimas ar pergyvenimas. Galima matyti čia tą pagrindinę programinę liniją, apie kurią kalbėjo ir Viktorija Daugiautytė, tą žmogaus prasmės žemėje programos liniją, kuri pasirodo šitame Doblo pranešime. Tikslas, į kurį turėtų orientuotis mokykla, kaip ir Biržiškos atveju Dobilui atrodo labai panašus. Kalba iš dviejų skirtingų pozicijų, bet tas tikslas atrodo irgi panašus. Gyvas, įasmenintas dialogiškas santykis su literatūra. Ypač to santykio gyvybė. Santykio su literatūra gyvybė. Cituosiu Dobilu. Vivum ex vivo. Gyva iš to, kas gyva. Kartoja gamtininkai. Tą patį su dar didesnė teisė gali pasakyti ir literatūros nagrinėtojai. Tik tas, kuris kas kart pergyvena, tai stengs surasti vis naują ir naują. Tik jis te galės įkaitinti kaip savo vidų, kad visa, kas iš jo išeis, bus gyva. Rutina literatūrai mirtis. Tik nenumiręs gyvas kiepas te gali prigyti.
Bet taip kas kart pergyventi literatūrą, tai nelengvas dalykas. Jei Kantas kūrybą vadina genijų kūrybą, tai jai dėstyti reikalinga nuo šioks toks talentas. Iš čia visas šio dalyko sunkumas. Savarankiškų asmeninio santykio su literatūra ugdymas, pedagoginis ugdymas regimas kaip pagrindinis mokyklos tikslas, jis, anot Dobilo, veda ir prie būtinybės mokykloje kalbėti apie kūrėjų asmenybės, jų biografijas. Labai pabrėžiama ta biografijos svarba, kaip santykio tarp literatūros istorijos ir bendrosios kultūros istorijos. Aiškiai oponuodamas formalistinėms tendencijoms, Dobilas teigia, tikrasai kūrybos šaltinis yra pats kūrėjas, jų asmenybė, be kurio asmenybės kūrinys yra lyg rentgeno griaučiai. Kai būtina skaitimo įgūdžių ir gyvo kūrybingumo pamatas iškeliama klasikos lektūra mokykloje. Klasika. Argi žmonija, sako Dobilas, turi amžinai pasilikti vaikas ir tikėti, kad buvusia kultūra taip kvailystė ir kad toji, kurie jį gyvena, yra visa išmintis. Kūrybos esmės be pasaulinių klasikų aš nemoku ir jaučiu, kad niekada nemokėsiu aiškinti. Bet jeigu reiktų savaisiais tenkintis, tik senuosius pasirinkčiau. Aš jais dabar plačiai naudojusi. Tada žmonės kūrė iš širdies. Ir dabar mes viską tik dirbame. Dobilas savo pranešime labai įdomiai aptarė Dantę, Šekspyrą, Gėtę, Mickevičių ir Maironį. Sėdamas šitas klasikų figūras ir išskirdamas Maironio europietišką lyrikos lygmenį, europietišką klasikos branduolį atitinkantį Maironio lyrikos lygmenį, kur Maironis anot Dobilo rašo ne kaip katalikas, ne kaip teologas, nors lietuviškai, bet ne kaip o lietuvis, bet kaip tikras žmogus, ypač žmoniškumo aukštybės pasikėlęs. Tai sako Jonas Lindė Dobilas kunigas 28 metais susirinkusiems lituanistams. Taigi, per santykio su klasika svarstymą, santykio su tekstais ugdymą ir Europos ir lietuvių klasikos, ryškėja literatūros, lietuvių literatūros bei Europos istorijos vakarų civilizacijos dėstymo ryšys. Tai yra europietiškų kultūrinių vertybių perteikimas ir jų įsisavinimas, jų stabilaus brandymo išsiugdymas per klasikos ir didžiųjų Europos istorinių epochų pažinimą. Lietuviams lygiai taip pat svarbus Maironis ir Dantė turėtų būti tarpukario mokykloje. Mums lietuviams Dantė ypač brangus, nes šokinėdami iš karto, kaip dabar, ką darom, nuo 10 amžiaus į 20 ar net 30, mes niekada nenusistovėsim ir tikrais europiečiais netapsim. Tas ar tie, kurie galėdami Dantę mums priartintų, tikrai didžiai tėviniai pasitarnautų. Iš to, kas buvo kalbėta, galim nuspręsti, kad meno tikslas tai gali būti žmonijos kultūrinimas. Kūrybą suprasti vadinasi su kultūrėjimu. Taigi, europietiškosios vertybės civilizuojantis kultūrinį charakterį būtent iš literatūros skaitimas mokykloje, kuris turi perteikti humanistinę pagarbą žmogui ir kūrybos laisvei. Bendras ryšys tarp skirtingų humanitarinių disciplinų, tarp Europos istorinio epochų pažinimo ir klasikos, literatūros klasikos pažinimo, remiasi vertybių ryšių. Dobilas sako, turi būti jungiamasis veiksnys. O toks tai gali būti žmoniškumas, harmonija, grožis ir kilnumas. Menant tai gyvybės klausimas. Be to jis būtinai kam nors vergaus. O jau kas kas, bet menas vergauti negali. Jis arba miršta, arba laisvas. Ir čia matyti iš to vertybinio pagrindo, kuris turėtų jungti humanitarines disciplinas ir tie, kaip pagrindai, apie kuriuos vienaip ar kitaip jau buvo kalbėta, labai stipriai pabrėžiamas laisvės pagrindas, laisvės idėja. Kalbant mokykloje humanitarinius dalykus dėstant, labai svarbus tas žmoniškumo, humanizmo kriterijus ir savarankiško santykio ugdymas, būtent to gyvo ryšio, gyvybės ryšio, meno specifikos supratimas ir meno laisvės supratimas. Tokie idėjiniai reiškiniai, jie iš tikrųjų leidžia kalbėti apie tos dar tik susikūrusios sistemos, dar iš esmės besikūrenčios sistemos pamatinius orientyrus, kurie tikrai atrodo laisvi, modernus, nepaisant politinės aplinkos, kurie tie dalykai yra sakomi.
Dabar, aišku, kitas klausimas, kaip yra su karta. Dar liko kelios minutės, keli žodžiai apie mokinius, kurie tose mokyklose, kurių tikslai taip formuluojami mokus, kurie tuo metu jas baigia ir ateina studijuoti Lietuvos universitete. Ta moksleivių karta šitos pirmųjų metų nepriklausomybės gimnazijų, šudyta moksleivių karta. Vėlgi iliustracijai čia labai tinka Julijonas Lindė Dobilas, jis yra tokia jungli figūra, atrodo, Panevėžio gimnazijos direktorius ir meno kuopos steigėjas Panevėžio gimnazijoje. Bene žymiausias tą gimnaziją jo baigęs anuometinis mokinys ir pirmasis meno kuopos Dobilo įsteigtos moksleivių sambūrio meno kuopos pirmasis pirmininkas Juozas Keliuotis. 23 metais baigė Panevėžio gimnaziją ir įstojo studijuoti į Lietuvos universitetą. Vėliau po studijų Paryžiuje, Sorbonoje, po 4 metų studijoje grįžęs modernių neuromantikų kartos lyderis, Naujosios Romuvos žurnalo steigėjas, redaktorius Naujosios Romuvos, kuri yra tarpukario intelektualinės kultūros žurnalistikos viršūnė. Dobilą mokykloje Panevėžio gimnazijoje pakeičia kita tuometinė abiturientė ir studentė Lietuvos universitete, Salomėja Nėris. 34 metais Dobilas miršta, o Salomėja Nėris tuo metu pradeda mokyti lietuvių literatūrą Panevėžio gimnazijoje. Tuo metu 24-aisiais jį baigė Vilkaviškio gimnaziją, kaip tik 28-aisiais. Baigė Lietuvos universitetą. Ta pačia Vilkaviško gimnazija 27-aisiais baigė ir įstojo universitetą Antanas Vaičiulaitis. Šiaulių gimnazija. 24-aisiais metais jie baigė ir universitetą įstojo Juozas Grušas. Po kelerių metų, 28-aisiais metais, jau artėdamas prie gimnazijos baigimo, Kostas Korsakas, Šiaulių gimnazijos kitas abiturientas, vis nebaigė gimnazijos, jis yra sulaikomas, suimamas ir įkalinimas. Nuosprendis labai ilgas, 31 metais jis dėl savo socialistinės veiklos įkalintas išlaisvinamas pateikus prašymą kultūros veikėjams, tarp jų kunigams, Vaižgantui ir Jakštui. Vaižgantas nuneša tą prašymą Antanui Smetonui, Korsakui išlaisvinti. 22 metais Marijampolės Žiburio gimnazija baigė ir įstojo universitetą Juozas Ambrazevičius Brazaitis. 24 metais iš tos pačios gimnazijos Marijampolės Žiburio Kazys Boruta baigė ir įstojo universitetą. 25 metais tuo pačiu keliu iš Marijampolės Žiburio gimnazijos ateina universitetą Antanas Venclova. Įdomu matyti likimus ir santykius. Tuo pati gimnazija Juozas Ambrazevičius Brazaitis ir Antanas Venclova. 26 metais Kauno Aušros gimnazija, prie Aušros gimnazijos, baigė ir įstojo universitetą Antanas Miškinis. 27 metais jo bičiuliai Jonas Kosu Aleksandravičius, Aistis ir Petras Juodelis. Po metų, kai jų gimnazijoje vyksta pirmoji lituanistų konferencija, 29 jau jie išleidžia žurnalą Pjūvis, čia jau minėta, programinį neuromantikų kartos debiutą žyminti žurnalą. Pirmojo vadinamųjų neuromantikų kartos debiuto literatūrinį leidinį. 30 kitas šios kartos leidinys Keliuočio redaguojamas Granitas. 31 naujoji Romuva, bet lygiai tuo pat metu 1930 metais ir trečio fronto pirmasis numeris. Antano Venclovos, Kosto Korsako, Kazio Borutos ir kitų. Paskui ir Salomėjos Nėries, kaip žinia, iš neuromantikų perėmėčios į trečiąjį frontą. Tai štai tuo metu debiutuoja Lietuvos kultūroje ta pirmoji išauginta karta. Lituanistų išauginta karta. Literatūroje tai yra modernieji neoromantikai ir trečiafrontininkai. 29-31 metai, kai ta karta ateina į viešąjį valstybės gyvenimą, kultūros gyvenimą, kaip pasirodo su savo leidiniais. Ir kaip žinia, šito kartu žmonės lems be galo daug. Valstybės dramoje ir mūsų tapatybės pasakojami iki šių dienų. Ką mes galime pasakyti apie tos mokyklos vaisius, ar ne, rezultatus, jeigu vis tik siejame su švietimu, su išsilavinimu, su pedagogu. Ar galima tos rezultatus vertinti kaip nors vienareikšmiškai, iš kokių nors
ideologinių požiūrių, perspektyvų, politinių požiūrių. Aišku, kad diskusija yra be galo komplikuota ir be galo aštri. Mano manimo, tų žmonių pasirinkimų neįmanoma redukuoti į paprastus teismus, paprastus tezinius vertinimus. Tarp jų mes matome asmenybės, kurios yra susilaukusios, dvi asmenybės susilaukusios įvertinimo, kad jos būtų nusipelniusios mirties bausmės. Juozas Ambrazevičius Brazaitis ir Salomėja Nėris, vienu požiūriu Brazaitis buvo nusipelnęs mirties bausmės, kitų Salomėja Nėris. Bet taip pat matome žmonės, kurie tapatybės pasakojimui yra be galo svarbios kertinės figūros, Jonas Aistis ir Bernardas Brazdžionis, Juozas Keliuotis taip pat. Figūros, kurios tvirtina tą nacionalinę tapatumo pasakojimą, kitos figūros, kurios jį komplikuoja. Bet nebejotina vienas dalykas, kad tai yra labai talentingų žmonių ratas. Tai tikrai yra labai talentingų kūrybingų žmonių karta. Tai buvo be galo ieškančių žmonių karta. Pažiūrėjus į jų kelius, taip pat dar vienas įdomus dalykas yra, kad visi tie žmonės ir neoromantikai ir trečiafrontininkai ateina visuomenės gyvenimą, kurdami savo sambūrius, savo bendrijas, savo nišas. Tas bendraminčių ratas, jo kūrimas, jaunimo ratas, jiems buvo labai svarbus. Mokyklose tai yra aušrininkų ir ateitininkų organizacijos, ar ne tokios liberalios neokatalikiškos, kaip meno kuopa Dobilau sukurta Panevėžio gimnazijoje, bet universitete jie taip pat tokius sambūrius sukūrė. Neuromantikams, ypač katalikiškos krypties neuromantikams, tai yra Šatrijos draugija. Šatrijos kuopa, kuris susitelkė aplink Vincą Mykolaitį Putiną, pagrindinį autoritetą. Labai liberalų autoritetą, tai yra iš esmės Vinco Mykolaičio Putino namuose besirenkantis salonas. Kitas jo autoritetas yra Stasys Šalkauskis, kuris irgi Šatrijos veikloje labai stipriai dalyvauja. Ir tai yra sambūris, kuris tame pačiame universitete, teologijos filosofijos fakultete, kuria liberalesnę katalikybės atmosferą, liberalesnę liniją, oponuodamas teologijos ir filosofijos fakulteto viršūnėms ir keldamas jų labai didelį įtarumą. Kuo toliau, tuo labiau tas įtarumas didėja, ypač jį paskatina kai kurie radikalų žingsniai, tą įtarumą, tai aišku Salomėjos Nėries žingsnį, 27 metais jos eilėraštis be bažnyčios geltonio. Juozo Keliuočio nutolimas nuo krikdemų viršūnių ir įkūrimas Naujosios Romuvos žurnalo, telkiant be galo įvairių pažiūrų inteligentiją, Keliuotis kūrė naują Romuvą, iš esmės atsiskirdamas nuo krikščionių demokratų partijos, veikdamas labai nepriklausomai, tas žurnalas iš tikrųjų, kaip jis pats sako, krikdemų viršūnės buvo prieš tokio žurnalo sukūrimą, visos buvo prieš. Na ir Vinco Mykolaičio Putino laikysena. Vinco Mykolaičio Putino iš tikrųjų ta laikysena, kuri jį atvedė į pasaulietiško poeto kelią ir to liberalaus intelektualo kelią, kaip po tokio turėjusio nebejotinai didžiulę įtaką ir tai neuromantikų kartai ir kitoms kartoms, vėlesnėms kartoms. Taip pat ir Vandai Zaborskaitai ir tam modernizacijos atsinaujinimui sovietmečiui, kuris irgi buvo minėtas. Tai čia galima matyti irgi labai tą stiprų laisvėjimo momentą katalikiškoje kultūroje. Trečio fronto kelias irgi be galo sudėtingas ir dabartiniai istorikai, žvelgdami į jį, kaip tik pabrėžė, čia ir ypač man atrodo įdomus Kęstučio Raškausko tyrimai, VDU istoriko, jo disertacija apie kairiosios kultūros eksperimentą prieš porą metų paskelbta, kuri kaip tik pabrėžia, kad trečiajame fronte susidūrė labai skirtingos kairiųjų pozicijos ir skirtingos kairiųjų mąstysenos. Ir trečiasis frontas iš tikrųjų turėjo savyje labai daug bohemiškos dvasios, labai daug nepartinio radikalizmo, kaip pabrėžia apie įrašę atsiminimo autorių, tarkim, Viktoras Katilius, tai buvusi nepartinio kairiojo radikalizmo programa. Trečias frontas, kuris susidūrė su politinėmis represijomis, be abejo, jo situacija buvo visiškai kitokia negu neuromantikų. Ir dalis jo autorių rinkosi doktrininį kelią. Bet tas kelias, pažvelgus į dešimtmečių sandūrą,
tikrai nebūtinai galėjo būti toks, ir trečiame fronte būta autorių, tokių kaip Kazys Boruta ar Kazys Jakubėnas, kurie to doktriniško komunistinio kelio nesirinko ir kurie tame pačiame sambūryje oponavo. Tai galime vertinti tos kartos sambūrius, skirtingai žvelgdami į istorinės situacijas, kuriuose žmonės atsidūrė, ir skirtingai galime vertinti jų pasirinkimus. Jie tikrai ne vienareikšmiai. Bet man atrodo, žvelgdami į tos mokyklos idėjas, keliamas jos pedagogų lituanistų ir į tų žmonių laikysenas, negalima padėti vieno dalyko, kad tarpukario pirmojo dešimtmečio mokykla iš tikrųjų buvo laisvė. Laisvės pasirinkimai priklauso nuo pačių žmonių, nuo pačių asmenų, bet laisvės impulsas toje mokykloje taip pat yra nepaneigiamas. Dėkuoju.